Laidą Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia TTT kazino. Mylėkite krepšinį ir žiūrėkite krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje. Krepšinio pasaulyje prisimename, atkūrėme, didžiuojamės. Tęsiame pasakojimą apie Kauno Žalgirio žaidėją, Europos taurės ir Eurolygos čempioną Saulių Štombergą, kuris 1999 vasarą paliko Lietuvą ir išvyko žaisti Italijon. Ar sunku palikti geriausią Eurolygos komandą Žalgirį? Aišku, gaila, kaip nebus gaila. Prisiminimai visokie, aišku, jau lieka geriausi. Važiuoti jau tenka, viskas pasirašyta ir išvažiuoja, tai jau. Čia yra istorija ir nieko nepadarysi. Čia taip ir bus viskas prisiminimuose. Kaip čia atsitinka? Atrodo, kad Saulius lieka komandoje, tai jau didelė jėga. Lik viskas sakoma žurnalistams, kad su tavim suderinta, sutarta. Taip ir kalbas ir vyko, kad viskas bus sušnekėta, viskas bus suderinta, viskas sutvarkys. Nu, tai aš irgi nieko sėdėdavau, nežiniu, ar čia ir laukdavau, kada viskas susitvarkys, išklosė, tai kaip šita situacija. Bolonijos komandoje žais lietuvis Saulius Štombergas, kitoje jau antras sezonas. Artūras Karnišovas, lietuvis prieš lietuvį. Ne iš maloniausių jausmas bus. Nu, bus trys lietuviai, kaip sako, bus ir va. Adomaitis dabar žais. Aikštelės ribų ir bendrausim, ir susitikinėsim, ir eisim kur nors pavalgyti. O aikštelėje busim, kaip sako, kaip priešininkai. Jau čia nieko nepadarysi, teks pamiršti visas draugystės. Mūsų jau, kai sako, čia susitarimas, kad jau vis tiek negalėsi viens kitą ten dengti, nes kaip tu dengsi viens kitą. Buvo Europos žvaigždžių Berlyne mačas. Šie metai, mano, buvo patys tokie vaisingiausi, turningiausi ir patys laimingiausi gal. Dėl to ir buvau gal ir išrinktas į žvaigždžių dieną. Nebūna lengvai vis tiek. Darbas, dar kartą darbas. Daug ir sunkiai dirbti reikėjo. Norėjosi žaisti ir to pasiekoje, manyčiau, pasisegė. Žaidimą savo malonumui, ten tokia daugiau šau, ne kad laimėt, buvo daugiau skirda. Tu irgi kovojai prieš Artūrą Karnišovą ir apskritai jūs žaidėt tuose pačiuose pozicijose. Koks jausmas, kaip lietuvis prieš lietuvį kovoja? Čia tikiuosi ne pirmas, ne paskutinis kartas dar aikštelėje susitiksi, man atrodo, ir kaip priešininkai, ir kaip komandos draugai. Kai mes papuolėm į Eurolygą, pavyzdžiui, praeitais metais žaidėm taurį, tai čia tik vat, komandai ir kiekvienai patekus, kiekvienas žaidėjas tobulėtų tik tais. Mums tokie pasižaidimai, dar tokios pergalės, tai tik tais, kaip sako, žaisti ir žaisti dar. Kada nors susirinks tokia štai sudėtim ir apskritai, ar kuris nors iš tų trijų lietuvaičių, kurie dabar palieka Žalgirį, sugrįš kada į tą gimtąją komandą? Sunku pasakyti, jeigu norėjom iš karto išlaikyti komandą, reikėjo iš karto ir išlaikyti, būtų lengviausias toks variantas. O taip jau išsiskirščius komandai ir kaip buvo čia, tai neįmanoma surinkti, o bus jau visi, kas išvažiavo, tai jau išvažiavo jau ant ilgam. Ir galima to pasakyti, kad trenerio laukia turbūt sunki dalia vėl suburt kolektyvą, kad vienas kitas suprastų iš akių žvilgsnio. Nebus taip, kaip buvo taip lengviau, kai dabar būtų likusi ta pati komanda. Aišku, dabar padvigubėjo viskas, susunkėjo viskas, kaip nauja komanda, vėl viskas suburt. Treneriu čia bus didelis darbas, vėl kad komandą padaryti, vėl žaisiu tokia, kokia buvo. Bet kai iš čia suvažiavo, vėl sukviesi neblogi žaidėjai, tikrai geri, tai manau pastiniros, pažaisti yra profesionalai, tai turėtų, manau, irgi parodyti gan gražias rungtynės. Ir aš norėčiau, kad tu, Sauliau, pats savo ko nors palinkėtum, paliekant štai Lietuvą. Palinkėčiau, aišku, kada nors ateityje dar susitikti su Žalgiriu ir padaunot žiūrovam daug gražių akimirkų krepšinio. Gal pradžiugins žiūrovus. O mes tikimės, kad tu pradžiuginsi Italijos tos tifozus ir prabilsi dar garsiau apie Lietuvos krepšinį savo puikiu žaidimu. Nu, norėtųsi nuvažiavus, kaip sako, sužaisti tikrai gerai ir kad sektųsi, kad treneris pasitikėtų ir norėtųsi kažką irgi pasiekti. Dar kažką pakartotas, kas buvo šį čia Lietuvoje. Nepakartojo Saulius Štombergas su Kinder Žalgirio laimėjimu. Nes atvykęs Lietuvon, jis pralaimėjo net Vilniaus Lietuvos rytui.
Lietuvos rytas sužaidė šiandien nuostabias rungtynės, pasakyčiau, gerai kovojo, vyrai stengiasi ir padarė, sakyčiau, ką galėjo, tikrai uždengė mus žiūrovų palaikymą, sunku buvo labai žaisti, prastas pataikymas buvo komandos, Lietuvos rytas tikrai gerai dengėsi. Buvo išanalizavę rungtynės, matėsi, viens kitam padėdavo, žinodavo, iš kur galima laukti mūsų taškų, tai tenais praktiškai ten ir jie sovėdavo. Analizuosim ir lauksim jų namuose su savo žiūrovų palaikymu. Kaip namuose, ne namuose, o Italijoje. Italijoje šilta dabar, gražu, saulė šviečia. Jam jie čia po tokių šaldžių atvažiavę šilumą gal jam. Biški nuotaikos taip nuslaps, kaip sako, taigi šilumos gavę. Žiūrėsim, smagu grįžti lietuviškai pašnekėti. Brolio, ja? Brolio, duoti interviu, labiausiai pasilgau. Mes daug ko gyvenime pasilgstame. Tačiau žinomas krepšinių treneris Ramūnas Butautas ir jo sesuo Vida Butautaitė Grinienė taip pat buvusi krepšininkė labai dažnai pasilgs savo mylimos mamos, garsios krepšinio žaidėjos ir treneris Onutis Butautenis. 2018 lapkričio 17-ąją jam žinojo poilsio vietą Eigulių kapinėse buvo palydėta žinoma kaunietė. Onutė Butautenė yra ne tik Šarūno Marčiulionio pirmoji trenerė, ji treniravo ir savo sūnų Ramūną. Motina vaikams reikalinga kaip oras, kaip vanduo, kaip druska. Brangiausi žmonės eina ir palieka, tačiau nuo jų nusidriekia šviesa. Jos visas gyvenimas, kaip ir Butautų, susiję su mūsų didžiuoju krepšiniu. Jie praktiškai padėjo pamatus po karo laikų tam, ko krepšinis šiandien tapo. Mėlėjai, tai būna jums dvasinė stiprybė. Ir dėkitės jos, lankykite jos kapą ir tegu būna jūs šventa vieta. Eigulių kapinės prieš 17 metų priglaudė ir 3 kart Europos čempioną bei olimpinių žaidynių vicečempioną Stepą Butautą. Labai džiaugiuosi, kad šie rūmai bus pastatyti šioje saloje, kadangi prieš 60 metų aš su vyru atplaukdavo valtelę. Čia praėjo mūsų visas sportinis rytinis gyvenimas. Džiaugiuosi ir labai tikiu, kad 11-aisiais metais čia gražinai bus, džiaugsis visa Lietuva. Mūsų archyve išliko Onutis Butautinis mintis. Vienus jau buvo pasakytus 2014-ojo vasarą. Šitas krepšinis labai daug duoda ir sveikatai, labai. Tu negali persikrauti, nes kada tu jau per daug paėmusi, jau tada yra negerai. Yra nervai, yra fizinis paruošimas per aukštas. Dabar ties ypatingai dar anais laikais taip nebuvo. Kaip mes skaitydavom smetoniškos krepšininkės ir mes jau tarybinės buvom. Amžiną atilsį Onutei Butautinei, kuri mirė eidama 91 metus. Po pertraukėlės vėl kalbėsimės su Sauliumi Štombergu ir dar kai ką papasakosime. Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia TTT kazino. Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia TTT kazino. Krepšinio pasaulyje. Labai ilgai laukime, kad Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė taptų senųjų žemynų nugalėtoja. 2003 metai Stokholmas ir tenai Sauliaus Štombergo, jis buvo kapitonas, vedina mūsų šalies nacionalinė rinktinė, iškovojo aukso medalius. Bet juk anksčiau prasidėjo mūsų Sauliaus kelias su Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė. Aš jau buvau 95-ais,
pakviestas, supažindinimas toks su rinktinė, su žaidėjais, su mūsų tikrai vedančiais žaidėjais, kurie ir užsienį žaidė, kurių gal nematydavai, buvo tokios galimybės pajausti, jos pastreniruoti, pažaisti. Tai aišku irgi duoda didelį postumį, nes kitoks krepšinis visai buvo žaidžiamas, ką tu tekdavai gal į tie 95-96 metai. Ta patirtis iš mūsų grandų pasimokinimas per vasarą, gudrybių krepšinio tikrai buvo gan geras dalykas. Ir 2000-ieji Sidnėjos olimpinės žaidynės, jau tu, Sauliau, tenai buvai prie tų pirmųjų smuikų. Keičiasi kartos, kaip dabar keičiasi. Gauni tą galimybę ir laiką įrodyti, kuo esam verti ir norisi įrodyti. Tai tikrai ir tuo metu ta komanda irgi, kur jau viens kitą pažinojom ir žaidėm. Ta žaidimas tikrai mums sekėsi ir ten sekėsi išpildyti trenerio pagidavimus ir norus, tas visas visuma suėjo, kad tikrai, kaip mėgavomės krepšiniu, nedirbom, o mėgavomės ir buvo rezultatai. 2003 metai, Europos krepšinio čempionatas ir kapitonui Sauliui Štombergui vadovauja, tampam po šitiek metų nugalėtojais. Kiekvieną kartą dažniausiai prisimenam tą, kai vyksta Europos čempionatas, pajokaujam, Na, nors pakeis mūsų kas nors ar ne, ar mums reikės ilgai nešiotis tą etiketę mūsų čempionų. Tai tikėmės viskas nors paims tą auksą irgi parveš į Lietuvą. Bet matos jau tie metai bėga, niekas dar, tuo metu, kai mes pasiekėm, atrodo paprasta labai. Tai visus aplošiai, pasiėm ir išėjai, atrodo, kad ir kitais stojo taip pat. Bet nėra taip paprasta, turi viską laimėti, žinom, tai kaip sunkiai tai duodasi. Tų rungtynių būna, atrodo, gerai viskas, vienas nepasisekė kažkurias, nepaėjo ir jau ne vienas pavyzdys. Ir tiek mums bežaidžiant, ir kitiem vienas rungtynės blogas turėjai ir viskas, ir gali atsisveikinti su medaliais, ne tik kad su auksu, bet su aplamai gali nieko neiškovoti. Taigi, Stokholme, kas lėmė tą mūsų auksinį triumfą? Čia visa bendra visuma, visko. Nėra, kad kažkas atėjo ir padarė stebuklą vienas žmogus. Čia visų tokia indėlis. Tiek trenerio, aišku, didžiausia, sakyčiau, vis tiek atranka žaidėjų, nubraižimas, ką mes žaisim ir kaip mes žaisim. Ir numatymas, ane, visos tos strategijos, kas padės tai komandai, kas yra geriausius duoti rezultatus, o mūsų išpildymą. Ar lengva tavo manimo, kai buvusiam kapitonui Antanui Sireikai, jūs suvaldyti? Treneris tikrai pateikė taip, kaip reikėjo. Tikrai atrodo ir paprastas tas žaidimas buvo. Buvom tikrai ta komanda, kuri galėjom bėgti, žaisti tokį tą greitą improvizacinį krepšinį. Visi galėjo pataikyti, tik mums reikėjo žaisti tą kamuolį, paduoti laisvesniam žmogui ir visi galėjo tą kamuolį mesti krepšį. Tuo gal ir lengvas krepšinis, kai yra tokių žaidėjų, nereikia ir daug derinių. Derinius darai tada, kai reikia kažką slėpti, kai neturi, negali kažko padaryti. Jeigu yra, kur žaidėjai indoliai gali kažką padaryti, tai tų derinių reikia kuo mažiau. Šarūnas Jasikevičius, Saulius Štombergas, simbolinio penketuko žaidėjai, o MVP kas iškovojo? Šarūnas. Nors Klaipėdų gimėjai, bet gali vadinti save ir kauniečių, sutikimą tikriausiai prisimenė. Ne pirmą kartą ten teko dalyvauti, jau kažkaip surprizų nebūna. 2003 metų jau tikrai gal spaudingiausias buvo, nes tikrai mus nuo pat Karmėlavos jau visą gatvę jau žmonės buvo apstojusios ir tikrai jau čia taip įspūdingai atrodė. Žaidžiant tenais atrodo, tiek kaip žaidi, darai savo darbą ir tiek, bet kiek pamatai, tai paliečia širdžių Lietuvoj, kiek atneša tai džiaugsmo, kiek tai atsiliepia visiems, tai tikrai būna smagu, tai norisi paskui vėl grįžti, dalyvauti, sužaisti ir norisi vėl pradžiūginti visus. Apar to, kad mes esam Europos čempionai, mes dar galim būti ir pasaulio, ir olimpinių čempionai. Visko gali būti, tai prieš akį yra ko siekti dar mums. Nežinome, ką tada svajojo 2003-aisiais Saulius Štombergas. Tačiau žinome, kad po 10 metų 2013-aisiais visi mūsų Europos čempionai susirinko Žalgirio arenoje ir buvo gražiai pagerbti. Saulius Štombergas! Galbūt per daug ir per ilgai mes kariavom. Galbūt per ilgai kartojom žodį šlavę. Yeah, yeah. Dešimtmetį ši tokia tikrai nuostabi šventė. Daug ką mums
davė susitikimą. Vienas, vienas. Sveiki, gerbėmiai, krepšinio pasaulyje gerbėjai. 10 metų tai toks jubiliejus, nežinau, vestuvėse tai medinis jubiliejus. Noriu pakalbinti kelis 2003 metų didvyrius. Mes esam labai patenkinti visai grupiai. Būti Kaune šitoj puikioje salėje, kada viskas taip čia... Nuostabu. Pasikalbėti, pasišnekėti, pajokauti. Žymusis Šarūnas Jasikevičius. Krepšinio pasaulyje. Va tik tai metimą nuo lentos ir prisimenu, štai taip senai buvo, amžius savo daro. Anekdotų meistras Aleksandras Kosauskas. Ir atsimenu, skeptikai pasakė, dar tokios silpnos rinktinės nemačiau ir laimėjom auksą. Gera. Palinkėjimą vieną nuo vyrų žiūrovam. Linkiu gerą žiūrėjimą. Krepšinio pasaulyje. Su šia daina jau pabaiga. Ačiū visiems. Yra nuostabu, mes tikrai neturim galimybių tiek susirinkti visi kartu, kurie mes siekėm pergalių prieš 10 metų. Ir šiuo metu tikrai visi atrodo, kaip ir to laiko nebūta. Nesinorėtų sulauktų auksinių jubiliejų ten po 20-30 metų. Norėtųsi, kad rinktinės, kurios ateityje žais kitose čempionatuose, laimėtų aukso medalius, perimtų estafetės ir galėčiau aš ateit irgi pasidžiaugti jubiliejai. Saulius Štombergas tikrai atvyktų į Kauną, net ir iš Klaipėdos, jeigu kas nors pakviestų, nes jis kažkodėl tai užmirštas dabar jau. O mes prisimename, kad 2004 metais Saulius žaidė Totorijos sostinėje už Kazanės Unix komandą, kuri dabar atvyko į Vilnių ir rungtyniavo su Rytu dėl Europos taurės. Kazanės Unix prieš 15 metų buvo lietuviška komanda, trys mūsų žaidėjai ir trys treneriai. Dabar Totorijos sostinę užplūdo kovingi amerikiečiai. Juodaveidžių ir juodaplaukių penketukas Vilniuje, kaip ir Kazanėje, vėl nepagailėjo Ryto. Tik skirtumas kuklesnis 87-81. Kas paaiškins, kodėl iki pertraukus Vilniaus komanda žaidė pagirtinai? Turėjo 8 taškų persvarą, bet po 15 poilsio minučių aikštelėje buvo atvirštinis vaizdas. Rytas vėl sunkiai rinko taškus, o į savo krepšį leido Unix vyrams įmesti 52. Vilnius irgi turi gerų legionierių, bet jie, žaisdami po vieną, nublanko prieš Totorijos amerikiečius. Europos taurės traukinys nelauks mažai pergalių turinčių ekipų. Liūdna, bet faktas. Abi mūsų Lietuvos komandos FIBA čempionų lygoje pralaimėjo. Klaipėda pirmą kartą pamatė Prometėją, ne tą išvalgų graigų mistinį didvyrį, o komandą atskridusią iš Patrų miesto. Neptūno vyrai nėra aiškiaregiai, todėl ir galvojo, kad ateivius tikrai nugalės. Taiklusis Domas Delininkaitis iš pradžių šaudė į Prometėją tuščiai, bet kai prisitaikė vėl su Gerajum Grantu, buvo geriausiai. Ne tik šių snaiperių dėka, uostamiesčio vyrai aikštelėje ilgai neslidinėjo. Bet kuo toliau, tuo daugiau, tik ne dėl šalčio pradėjo klysti. Ir to nenorėdami pasiekianti rekordą. Kamlio praradimas, nesugebėjimas jo įmesti į krepšį rungtynių Endšpilyje, kainavo Baltijos Neptūnui pralaimėjimą. Viduržemio jūros Prometėjui 82-83. Tas vienas taškelį švyturio areną pavertė vėlinėmis. Tačiau dar nelaidokime Europoje Neptūno. Lapkričio 13-oji buvo nelaiminga ne tik vilniečiams, klaipėdiečiams, bet ir panevėžiečiams krepšininkams. Visi lik susitarę ir tikintis nelaimingo skaičiaus gale, pralaimėjo. Ir lietuviui Jonui Mačiuliui net 32 minutės aikštelės su Atėnų AEK buvo nulinis. Gal dėl to, kad taip užmigdytų tautiečius iš Panevėžio? Lietkabelis žaidė solidžiai ir atrodė, kad išgliaudęs tą graikišką krepšinį suras Atėnuose pergalę, kurios taip reikia atsinaujinančiai panevėžiečių komandai. Nors ir klampios buvo rungtynės, Lietkabelis ilgai pirmavo, kol nepamiršo, dėl ko atvažiavo. O graikai, amerikiečiai ir Jonas Mačiulis prieš atsisveikinant priminė, kad jie dabar yra AEK namų šeimininkai ir laimėjo 65-59. Panevėžio Sido arenoje AEK iš Atėnų Lietkabelis tikrai nugalės. Jau prieš savaitę Kauno Žalgirio arenoje neliko ne vieno bilieto į Barcelonos rungtynes. Gal įvyks stebuklas. 10 taškų pirmavo Barcelonos krepšininkai ir štai likus minutei 74-76. Žalgiris atsilieka su 2 taškais. Padėk aukščiausiasis. Ir štai koks smūgis Vaitui iš viršaus.
ir lygu. 76-76. Lieka 6 sekundės. Ach, pratesimas. 76-76. Nuostabu, neįtikėtina. Štai kada Žalgiris parodė savo jėgą. Pratesimas netoks, kokio norėjo susirinkę žiūrovai. Liūdna. Rungtynės baigėsi, po pratesimo Žalgiris pralaimėjo. Dar taip nebuvo Žalgirio arenoje, kad mūsų krepšininkai žaisdami namuose patirtų ketvirtą iš eilės pralaimėjimą. Buvo geriausias šansas iškovoti pergalę iš tų visų rungtynių namuose, bet vėlgi mums nepavyko. Nemanau, kad reikėtų teisintis, kad kažkoks psichologinis yra spaudimas ar kažkas namuose laimėti. Vis tik žiūrovai išperka bilietus gerokai anksčiau negu rungtynės ir parodo tą norą, kad jie pasiruošė iškovoti pergalę. Tik tai nepadarom to antro žingsnio ir lemiamo galbūt. Mūsų pastangos buvo superinės, bet mūsų disciplina ir mūsų galva labai vėluoja ir neseka iš paskos. Ypač pirmam kėlinį varžovai išmušė mus iš belekurios varžybų kontrolės. Jeigu buvo sutarta atakuoti vienoj vietoj ar kitoj vietoj, tai per pirmas 5 minutės mes su kamoliu nenuėjom ten nei vieno karto. Buvo lengvas chaosėlis žaidime, manau, kad tas ir atsilipė. Be abejo, jie gynėsi tikrai agresyviai, stengiasi išmušti mus iš tų vietų, kur mes turim žaisti, kur priimt kamuolius ir išdalėsim tas pavyko. Viskas kaip ir kartuojasi. Mes nesurandam aikštelį absoliučiai nei vieno boso. 4 žaidėjai žinom, ką žaidžiam, 5 nežino. Vėl kažkur kažkoks nesusikalbėjimas, derinio nežinojimas, tas tai ir padarė ir vat trūko to vieno metimo. Reikia tų klaidų ko mažiau ir kovoti dėl kiekvienos galimybės, dėl kiekvienos smulkmenos ir tada gali ateiti tą pergalę. Skausmingas dalykas, kad jie riebė mūsų žaidėjus daugiau už gerklės, negu mes griebėm jų žaidėjus už gerklės. Sugebėjot 10 taškų minus ir tokia gynyba ir puolimas. Kas įkvėpė patį save, ar čia Šarūnas? Nu, žinot, kai griebėsi paskutinio šiaudo, gali kažkiek pradė rizikuoti, kažkiek avantiūriškai galbūt pradė žaisti ir šį kartą pasiteisino. Optimizmo man suteikia, kad žaidėjai dirba įsijuose, bet šiai dienai mes momentais atrodom aikšteliai iš mano pusės, nes aš žinau, ką mes esam paruošę ir kaip mes norim žaisti. Mes momentais esam raitelis be galvos. Mes esam arti finalo ketverto komandų. Kai kurios komandos perlipa tą, kai kurios ir lieka toj pačioj situacijoje. Taip kad čia yra klausimas, ar mes perlipsim, garantijų nėra. Ką įveiksim? Tikiuosi. Nu, išvykui. Bus 4-4. Tai pagal statistiką kol kas panašu, kad gali taip įvykti. Taip greitai bėga laikas, kad mes turime pasakyti iki pasimatymo. O atsisveikiname su auksinėmis mintimis, kaip visada. Kas mes tokie būsim? Ar mes būsim tie, kurie amžinai bus perspektyvus, nes vėl yra nauja komanda, yra nauja istorija, nauji metai, ar mes persilaušim ir pradėsim kažkokią tai pergalių seriją. Laida Krepšinio pasaulyje su Vidu Mačiuliu remia TTT kazino.